Ciao de Sadia, sa bem se poxa sia, do de bastones penche, cho MC, her tu de gelte, cho, hei ne carta, her ora melhor que mas essa me, de nos pagre jo se estamos sem nem caia, dan stop, tire mas ya, stop, cho de Sadia, cho, dime mas, o que mas, cho que mas, pensa to zaranga, que mas grite mas, que bom de gente, me ro de que, ya controle nes, la puso, tu perele a trincha, por ele sinfone, yo tenho nem sei que eu tô com o mundo, tô, repetemos nesta mas que memoi, su te que quis, te chuju un plato pa vir la clube se cu na stana. Uje manete y dalia dalia la toho, que se nishinu ma pa prastam, shogu, irte era vas boho. Con clientes, que vives a la verdad, yo sa, hasta en quis, o que ari no clino mo, efici anda. Nas sua pestas, calias feitas pa ti anda, que ne mando que mas, pra no prancha, irte y no me tempo. Sako opa, visiems kas dar mūsų negirdė abu žopa. Gėmimas atgimimas undergroundo kilimas. Iš pogrindžio į šviesą tai geras ženklas. Nelikimas tik dėka didelio troškimo. Pasieksi kažko tikro po kiekvieno žingsnio ėjimo, kuris kainuoja daug laiko, pastangų, kantrybės. Ne vieno nusivylusio vaiko, kuris dažnai galvoja, kad viskas pasiekiama lengvai. Svajoja apie šlovę negalvodamas, kad svarbiausia ne tai, visa tai kvailių paistalai. Tegul toliau su buzeriais mūkusi, kol nenudžius bibė. Energija supančioje aplinkoje taip kad gaudyk pie. Noriu palinkėti, kuo mažiau gyvenime kentėti. Nesukti savo galvos, dėl klausimų nepradėti. Merdėti viską, apgalvoti, ką kalbėti. Žinoti, ko norėti, mokėti. Išklausyti priešų savo arai mūsų rytį. Kai neskonu vienu kartu norėti. Antrą kartą tų pačių klaidų nedaryti. Iš visko, kas geriausių savo pasiimti. Atsirinkti ir teisingą kelią savo sielai pasirinkti. Susmūdė žarės, pavirs, ne, pelenai sosaudė javu. Pakilda gun, pavirs. Yeah.